Visą gyvenimą, nuo vaikystės man baisu labai, kaip stichija taip. Jūra, vandenynas prisižiūrėjus, Rio de Žaneire buvo kaip tik bangos, ten aš maudžiausi, nu, ten mūsų jau ten ir realiai mes nuėjo maudytis. Kaip Kaliavena ten, aš nežinau, nu ten 2-3 metrai tikrai buvo baisi banga. Ir ten su visais smėliais, tai gerai, kad dar plaukikė, kad nepradėjau aš ten trizniot, nors išsigandau labai. Bet tau paskui kita banga, tai išmetė su tais visais smėliais. Ačiū Dievui, kur negilu. Tai gerai, kad pakliuvo, jeigu būtų kita, kur ėjo atgal ir nuneštų, ir tu plauk, neplaukęs. Jokingai, kai sako, va, ten koks nors tsunamis, tai iš mūsų, mes kaip tik skyriui ten dirbau. Tai iš mūsų, tai turbūt viena kačiušytė iš mūsų. Sako, sorry, jeigu ant manęs 2 tonos vandens ar pukų, ar vatos 2 tonos ant manęs, ar vandens blinas bus, ar cemento 2 tonos. Koks skirtumas? 2 tonos yra 2 tonos. Tai vat juokingi tokie dalykai, dar čia vat iš žmonių pasisvajoja. Galvojate, išplauks, nu neišplauksi tu, jeigu tsunamis. Yra pas mus nuskendusių žmonių, olimpinių čempionų, infarktas ir viskas, ir ką tu ten plauksi ir išplauksi, jeigu tau infarktas vandenį. Aš dušę galiu išbūt parom, kaifas. Ir kažkada vat klausiausi per kokią čia Fox TV, anglų tas olimpinis čempionas 100 metrų krūtinė, Duncanas Goodhue. Tai jisai aiškina ten apie plaukimą irgi kažką paklausė. Ir jisai taip užsisvajojo, ten aš nežiūrėjau, kiekis minučių ten pasako. You can imagine what the hugest pleasure be in the water. Aš galvoju, kur čia tas hugest pleasure? Būt po dušu taip, bet ne vandenį. Ir jis ten su tokiais epitetais gražiai. Didžiausias čia malonumas, koks kaifas ten būni, tam vandenį vartaisi, makaluojasi. Fū, dušia taip, o tam vandenį, jeigu karšta, gali nueiti ten išsimaudyti. Bet čia pat, nu, o ko ten būt tam vandenį?